laimės daugiau, nuotaika geresnė, sveikata gerėja, vitaminas D gaminasi. Pavasaris, gaiva, paukščiai, medžiai. Ir gražu, ir šilta, ir smagu, ir už būtą mažiau mokėti. Smagiau, nu, šildymą nereikia mokėti. Nors ne šalta, bet vis tiek pavasaris lieka pavasarį. Labiausiai tai turbūt žibutės būtų, nes jos pirmos išlenda ir labiausiai pradžiugins. Snegulytės jau žydi taip gražiai prie namo. Man patinka tulpės arba hiacintai.